čia baisvai, nes atrodo, kad kito pusė tai gyvenama, bet gal ir ne. Arba koks šuo ateis. Čia drežiukų pilna. Važiuojam toliau. Vokiški numeriai buvo ką tik, dabar šveicaro. Šiaip austro dar buvo ir italų. Tai praktiškai, ką tai pasako, kad labai daug emigrantų ir jie tiesiog grįžė gimtinėn. Ir ta pati situacija su Albanija kokia. One second. Na. Hi. Hi. My name is Nedjo. Erika. Nice to meet you. Yeah. And he's Julian. Yeah. Nice. Okay. Na. It's so hot. Yeah, I know. Cool. Whoa. Sorry. Bye. Thank you. Have a nice evening. Tokiais kalneliais netoli sostinės riedu į kalną, nuo kalno ir reikia čia padirbėti. Turiu tai labai daug kilometrų, šiandien vėl bus vėl 130. Jup. Rytoj aplankysim iš šito sostinę. Pasiekiau sostinę. Viskas. Įsivaizduojat, kur mane nuvedė dviračių maršrutas. Aukščiau ant kalno. Vietoj to, kad būčiau va ten, kur šviesas dega, važiavus tiesiog gatvė tiesiai. Vietoj to dabar kylu į kalną. Vienintelis dalykas iš čia gražiai atrodo miesto panorama. O šitą gatvę, tai
Tu tada visą laiką tiesiai važiavus. Būtų buvo šiek tiek lengviau šiandien. Bet viskas, jau esu 3 km. Tai nuo šiandienos nakvynės namų, tai važiuojam ir ten. Susitiksim rytoj šito. Užsisakiau va kambariuką tokį. Viskas, einam nakvoti.